Kiekvienas pats savo geriausias draugas, bet kai susergi, taip norisi, kad tų draugų būtų daugiau. Braun klinikoje mes sutikome ponę Kristiną Mikšienę, kurie jau 7 metus padeda šią kliniką ir dirba tiesiog už jos inkstus. Taip, man rekomendavo šį dializės centrą. Aš, aišku, bijojau iš pradžių, atėjau labai su didelė baime, bet praėjus keliom procedūrom pamačiau, kad tai nuostabus kolektyvas, nuostabi daktarė, nuostabus aptarnaujantis personalas. Tiesiog galima, aš nežinau, kiek pagirimo žodžių kalbėti ir džiaugtis, kad yra tokia įstaiga, kuri mums padeda toliau gyventi. Ir nuoširdumas, ir užuojauta tokia. Tiesiog ateini ir pasipasakoji, ir tave išklauso, ir tau patarė. Ir bendravimas toks didžiausias nuoširdumas. Po savaitės šventos Velykos. Taip. Kaip jūs galite pasveikinti, ką palinkėti tiems savo angelams sargams? Oi, aš nežinau, aš tiesiog jiem linkiu didelės sveikatos. Svarbiausia, pirmiausia, ko mums visiems labai reikia. Ir tiesiog ištvermės dirbant su mumis, aišku, jiem ir sunku, ir atiduoda jie visas jėgas tiesiog. Tai aš jiem linkiu sveikatos ir kad joms nieko netrūktų ir jos būtų laimingiausios pasaulyje. Malonu visada girdėti tokius gražius žodžius. Bet vien gražių žodžių, šypsenų dirbant šitoje klinikoje neužtenka. Čia turi būti ypatinga tvarka, ypatinga drausmė, nes klaidelės jokios negali būti. O tu rūpinatės jūs. Taip, labai malonu išgirsti tokius gerus atsiliepimus. Tačiau darbas susideda šioje klinikoje pagrinde tai iš priemonių, kurias mes naudojam dializei skirtų, jos yra visą laiką vienkartinės, naudojamos vieną kartą. Taipogi švara palaikoma tokia, kad žmonėm būtų malonu, infekcijų, kad nebūtų. Šiaip labai didelį dėmesį skiriam vandens kokybei, nes pagrindė dializė, tai jeigu bus švarus vanduo, bus gera dializė, ligonis puikiai jaustis, jis nejaus to tokio diskomforto, perneš, yra tikrinamas vanduo. Tai yra, mes kaip kalbam, tai sakom, ultra švarus, tai yra labai švarus vanduo. Tikrinamas iš kiekvieno aparatų. Darom su aukšto pralaidumo dializatoriais. Tai irgi ligonių yra geriau, išsivalo kraujas geriau, jo gyvenimo trukmė ilgėja. Stengiamės, kad jiem būtų geriau, kad jie jaustųsi čia, kaip jie ir sako, kaip namuose. Pirma, daktarė, kiekvieną dieną išgirsta vienas ar kitas Lietuvos gyventojas apie tai, kad jo inkstai dėja dėl įvairių priežasčių jau nebedirba, bet laimiai tada galite padėti jūs. Išgirdus, kad blogai veikia inkstai, yra formuojama arterioveninė jungtis. Čia jinai matyti, jinai labai gera pas šitą pacientę. Ir pats jau pavadinimas sako, kad yra sujungiama arterija su vena ir dalis kraujo patenka arterinio kraujo į veną ir ją išplečia iki tokio lygio, kad mes galime 2 adantom punktuoti tą veną, vieną paimti į kraują ir paduoti į dializės aparatą ir apvalius kitą adatą grąžinti. Už šias procedūras moka ligonių kasa ir pacientui nereikia mokėti. Taip, nieko nereikia mokėti. Pirma, daktarė, kokios ligos dažniausiai būna priežastimi tokio inkstų rimto negalavimo? Be abejo, pirmiausia, inkstų lygos. Lėtinės inkstų lygos, kurios dalis iš jų progresuoja iki galutinio inkstų nepakankamumo. Tačiau reikia nepamiršti ir kitų lėtinių ligų, kaip, sakykime, cukrinis diabetas, aukšto kraujo spaudimo liga, kur sergant šitomis ligomis būtinai reikia nors kartą metuose pasitikrinti šlapimą, atlikti šlapimo tyrimą. O kaip ta klinika pasiekiama, ar visiems pasiekiama, kaip čia patekti šitą kliniką? Kalbos nėra, mes neribojame. Visi, kuriems reikia dializų, gali pas mus kreiptis. Mes randam Kaune, Tvirtovės 18.